Labas visiems, aš šiandien turiu tokį daiktą, 21 metų, tai šitie modeliai eina nuo 20 metų, Euro 5. Čia yra amerikonas. Toks raktas, be raktas užvedimas. Prašmatnus skydelis su daug visokių funkcijų ir nustatymų. Va ką, apie technines charakteristikas. Nu, motoras pats naujausias, pats galingiausias. Va 4 S, kurie eina šitiem modeliam. Tai padarytas deketas. Nebėra katalizatoriaus. Lemda zondai vietai. Vokelis toks. Tai kodėl jis čia atsirado pas mane, žodžiu. Bus reikalingos korekcijos po deketo, po modifikacijų iš Amerikos. Manau, mišinys ir galingumai bus prastesni negu būna pas europinius, nes Amerikoje mėgsta dar daugiau juos prismaukti, kadangi pas juos ten reikalavimai griežtesni yra negu Europai. Tai va, tokiam mocijui galimi du programavimo variantai. Tai yra unifikuotas programavimas, kai programuojama ir korekcijos daromas visų cilindrų visuma. Kitas variantas yra individualus kiekvieno cilindro programavimas. Tai 4 cilindrai. Mišinys turi būti imamas iš kiekvieno mišinio, ta prasme, turiu santykį su oro ir kūro. Imamas iš kiekvieno cilindro atskirai, idealiausiam, pačiam geriausiam variantui, maksimaliam rezultatui ir panašiai. Bet galimas ir unifikuotas visų cilindrų programavimas taip pat. Tiesa, tai nebus pats geriausias variantas, bet biudžetui netaip smarkiai atsiliepia. Tai galimai bus šitas video iš dviejų dalių, kadangi naujas valdymo blokas stovi pa šitą motociklą. Jisai randasi labai tokioje negeroje vietoje. Po baku. Baką nuimti yra nemažai reikalų. Ne tik plastikai, bakas plastikinis, tenai visokių vamzdelių, šlangelių, kalnas. Tai, kaip pasakyti, per diagnostiką programos originalios nusiskaityti nėra galimybės tokiam mocam, tokiam valdymo blokam. Tai yra reikalingas tiesioginis nuskaitimas iš variklio kompiuterio ir jisai turi būti išimtas. Kitas dalykas yra galimas, jeigu yra galimybė gauti, turėti originalią gamyklinę programą, kuri būtent yra tame valdymo bloke, tada jokie ardymai nereikalingi. Viską galima modifikuoti, programuoti tiesiogiai. Bet tam reikalinga pradžiai jungti diagnostiką, daryti identifikaciją, žiūrėti, ar ta programinės įrangos versija palaikoma, ar ne, reiks ardyti, nereiks ardyti. Pas kitus V4 variklius kompas stovi kitose vietose, tai pas paningalę, man atrodo, kiek atsimenu, kairiai pusiai. Nuėmus čia šoninę plasmasę, kompas matosi, ten išėmimas jau yra kaip ir lengvesnis. Pas Street Fighter'į ardymo tikrai yra mažiau, negu pas šitą, o tai tokie bulki dideli mocai, pas juos plastikų daug, ardymo daug. Tai apsunkina darbą šiek tiek. Tai va, kaip čia atrodo. Sklendė elektroninė, ATV. Kompiuteris atidarinėja sklendės nepriklausomai nuo to, kiek jūs pasukat gazą. Jūs galite atsukti 100%, kompiuteris gali laikyti sklendės atidarytas tik 80%. Tai čia matot dafiga mygtukų visokių nustatymams ir panašiai. Daiktadėžė, USB. Tai va, nu čia buvo rinkimai šiais metais, ne? Tai išrinko multistradą metų motociklų, atnaujintą modelį. Tai, nu aišku, mocas aukštas, nu, bet nėra labai sunkus iš tikro, tai palyginus su kitais tokios klasės mocais, kažkaip stumdant nesijaučia to svorio taip smarkiai. Tai va,
kaip ir sakiau, nežinau, sakiau, nesakiau, neatsimenu dabar jau. Video galimai bus iš dviejų dalių. Pirmoje vietoje testuosim gamykliškai, kiek yra galingumą, žiūrėsim mišinius, kokie yra prie įvairių gazo pasukimo padėčių. Ir tada jau spręsim tenai su to valdymo bloko ėmimu. Žiūrėsim, kaip ten kas. Ar savininkas pats jums, ar kažkaip suderinsim tą visą reikalą. Tai va, pradžiai išsimatuosim, žiūrėsim, kas yra, baisiai, nebaisiai, ir tada bus matyt, kaip čia toliau spręsim tą visą reikalą. Ką, judam prie darbų. Nu ką, prasisukom, pažiūrėjom įvairias gazo padėtis. Čia keletas pavyzdukų bus, tai vienas iš pavyzdžių 25% gazo atsukimo. Tai pradžia, kaip matot, gana norma yra. Tada didelis kalniukas per lieso mišinio. Toliau visai mišinys vėl yra normos ribose. Ir toliau jis yra per liesas, smarkiai, žodžiu, tai yra prie mažų gazo padėčių mocas, net nepriema daugiau apsukų, tai buvo maksimum, duoda gal 6000 ir po to pradeda springti dėl kūrų nepakankamumų ir kitų ribojimų. Tai toliau vidutinės gazo padėtis, mišinys taip pat labai prastas, tai yra praktiškai visur smarkiai per liesas, ant maksimalių režimų. Šiek tiek pagerėja ir galai yra periebus mišinys. Tai vienas iš aukštesnių gazo pasukimų. Taip pat matot per lieso mišinio kalną. Pradžioj toliau jisai yra periebus. Tada vėl jisai pagerėja ir toliau į galą ant maksimalių apsukų jisai yra periebus. Per daug kūro pilo. Tai va, čia yra maksimalus galingumas, pilnas absoliučiai gazo atsukimas, tai dariau kelis testus, žodžiu, galingumas yra arklio galia, tai maksimalus galingumas po šitą motociklą, šitoj modifikacijoje yra 160 arklio galių, sukimo momentas 125, ir kaip matot, mišinys yra visur, yra per smarkiai periebus, pila per daug kūro. Tai va, ant mažų gazo pasukimų, kaip ir turėtų būti, jis yra smarkiai per liesas. Ant maksimalių apkrovų jis yra smarkiai per riebus, tai korekcijų reikės nemažai. Tai gamintojas ten deklaruoja ant popierio, alkūninį turėtų būti 170, tai aišku dėl ribojame Euro 5 ir dėl tokio mišinio, tai nėra kalbos apie tokio galingumo pasiekimą, nieko nemodifikuojant turiu menį, tai vat. Tai ant laisvų apsukų, ant labai mažų gazo padėčių, tai mišinys yra iš viso ten kosmose prilėsas, net nelemda vienas, ten žymiai daugiau yra. Ką va, tokie tie V4, Euro 5. Tai aišku, jie ne visi vienodi, nepriimkit už pinigą, kad visi V4 multistrada mišiniai bus vienodi. Kadangi pas kiekvieną motociklų susidėvėjimas yra kitas. Išmetimas gali būti kitas. Milijonas N niuansų, bet tačiau ir panašiai. Tai mišiniai pas kiekvieną yra skirtingi. Pas vieną prastesni, pas kitą blogesni. Bet kas liečia konkrečiai šitą motociklą, tai mišiniai tikrai yra labai prasti. Tai tikrai reikalingas nemažas darbas viską pakoreguoti. Yeah.